блядь, что ир? Слава тебе, нет, где третий видеоблог, блядь. Это был... Это что сейчас видеоблог был скирт с дубстепой? Блядь, не, блядь, каким дубстепой? А... Аж пофимовать. Мана, ты не ра... Андрюс, блядь, пробухнялись, Микки, Курибус. Док, блядь, Монтару, Дона, а то ма... им сумок. Красная зима. Блядь, вообще я тебе еду. Вообще я тебе... Теки крейки. Герой. Красная зима. Tai aš esu pseudonimus Mikis pasislėpęs, tai, o, už kurą, tai dabar parodysiu savo naująjį projektą, kurį darau. Tai yra akustinis dubstepas. Gerai, žiūrim. Prašom paleisti. Ai, kurą? Viskas kūrime su FLE studija. FLE studija, dušas, blėdė. Aš taip ir sakiau, daunėtų. Nusisimaišė. Viskai prasukim, nes daug laiko neturim. Nes mato veido vis tiek toliau pamatyti. Nes, vis tiek. Aš atėmė užsaurio kamerą, nes jis nemokė. Tai pas mūsų kolėdus, bet to. Aivaras gulėjo visą tą laiką. Ką turite pasakyti apie šį gabalą? Blet, jas. Jo, žinau, kad aš vienas gabalas. Tu čia nelysk, bet nieko nedaryk projektai. O ką tu turi pasakyti? Šitas gabalas yra čilinimai, labai geras. Kol tu nešneki, būna visiškai puiku jo klausyti. Ir aš sakau, kad jis žaibys, nes jis jau mano. Iki kito pasimatymo.